Antaras Kadžiulis įsirašo į savo statistikos rodiklį ir perimta kamuolį. Labuckas iš toli 3 taškai. Arnas Labuckas. 2-3. Tik du keitimus dar padarė Antanas Reika. Virginijus Šeškus keitimų darė daugiau, o čia sudėtingas metimas. Tiek mažai, kiek neskyrė pirmojo kėlinio pirmoje pusėje. Labuckas iš toli tikslus. Ir didžiulis triukšmas čia Prienuose. Taškus, kai Rudupio komanda sumetė 16 ir toliau gerina tą savo statistiką. Aišku, nuleidęs galvą, suprasdamas, kad rungtynės absoliučiai nesusiklostė jo komandai ir tikrai buvo svajojama ir galvojama ne apie tai. Dar du taškai, Arnas Labuckas 11-asis jo taškas. Labai sudėtinga metimą išmetė Biterlevičius, nieko keisto, kad nesiekė kamuolys lanko. Šiaulių krepšininkas, kuris pradėjo antrąjį ketvirtį. Čia perima kamuolį svečiai ir iš viršaus jį kala Arnas Labuckas. 24-22. Dar viena klaida. Labai daug klaidų daro Šiauliai. Galimybė atiduoti kamuolį Mindaugui Žukauskui. Ta galimybė jis nepasinaudoja. Labuckas iš po krepšio. 11-5. Rodiklį. Arnas Labuckas nėra šansų išmest kamuolio, veržiasi. Štai kaip, jei nepavyksta mesti iš toli, tai geriausias būdas, aišku, yra žaidimas vienas prieš vieną. Individualiai sakyčiau, kad Rūdupio krepšininkai ir... Prienų Rūdupio toks, 5-3 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. 2 taškai ir pražanga. Kai atrodė, viską gerai darė Antanos Reikos auklėtiniai, tačiau jie viską gerai darė 22 sekundės. O ta 23-oji buvo labai labai nesėkminga. Edvinas Rūdupis yra priekyje ir Adas Juškevičius. Nieko naujo, jis diriguoja savo komandos žaidimui. Šiaulių antro kėlinio. Gėtime dar kartą jo pakartojimą. Štai taip, Arnas Labuckas priverčia prasižengti valdą Vasilių, kala kamuolį iš viršaus.